Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus, ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė Jums. Ir Tau, Ganytojau. Brangus broliai ir seserys, prieš 40 dienų džiaugsmingai šventėme Viešpaties Jėzaus Kristaus gimimo šventę Kalėdas. Dabar sulaukėme dienos, kada Jėzus buvo paukota šventykloje. Atrodė, kad jis tik vykdo įstatymą, o iš tikrųjų atėjo susitikti su savo tikinčiaisiais. Šventosios dvasios įkvėpti tuo metu buvo atėję į šventovę senelis Simeonas ir pranašė Ona. Jie pažino tame vaikelyje Viešpatį ir su džiaugsmu jį garsino. Ir mes dabar, šventosios dvasios kviečiami, su žvakėmis rankose atėjome į Dievo namus, norėdami pagerbti Kristų, kuris mums padovanojo save, kad mes gautume pavyzdį, kaip vienas kitam turime save dovanoti. Šiandien bažnyčia švenčia pašvesto gyvenimo dieną, prisimindama tuos vyrus ir moteris, kurie padovanojo visą savo gyvenimą Viešpačiui ir tokiu būdu seka išganytoje, kartodami jo gyvenimo stilių, gyvenimo būdą ir visi tikime jo kelionę į dangiškojo tėvo namus. Taigi šiandien drauge prisiminkime mūsų didį pašaukimą būti Viešpaties pašvestaisiais ir melskime už visus tuos, kurie savo gyvenimą dovanoja jam ir broliams seserims. Melskime. Dieve visokios šviesos pradžia ir šaltinį, tu šiandien teisėjam Simeonui parodė šviesą visiems žmonėms apšviesti, pašventink šias žvakes ir priimk nuolankias malda žmonių su žvakėmis rankose susirinkusių tavo vardo pašlovinti. Tegul jie eina dorybių takais ir pasiekė negestančią šviesą. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen.
visiems žmonėms apšviesti ir išrinktosios tautos garbę. Dabar atleidi Viešpaties savo tarną, kai buvai pažadėjęs ramybėje, nes savo akimis regėjau pasaulio išganytoją. Tosios tautos garbę. Šviesa visiems žmonėms apšviesti ir išrinktosios tautos garbę. Šviesa visiems žmonėms apšviesti ir išrinktosios tautos garbę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius amen. Šviesa visiems žmonėms apšviesti ir išrinktosios tautos garbę. Garbė Dievui aukštybėse, ramybė žemėje žmonėms. Garbė Dievui aukštybėse, ramybė žemėje žmonėms. Šlovinam tave, aukštinam tave, garbinam tave, gėrimės tavim, Viešpatie Dieve, Viešpatie Jėzau, Tėvo Sūnau, Dievo avinėlį, tu naikini pasaulį. Šinėja, priim mūsų maldą, tu tik vienas šventas, tu vienatinis
su šventaja dvasia, Dievo tėvo garbė per amžius. Amen. Garbė Dievui aukštėse, ramybė žemėjo žmonėms. Garbė Dievui aukštybėse, ramybė žemėjo žmonėms. Melskimės. Visagaliam žinasis Dieve, nuolankiai maldaujame tavo didybę, kaip vienatinis tavo sūnus žmogiškai kūną priėmęs, šiandien yra paukota šventykloje, taip ir mums leisti romis širdimis tau pasiaukoti. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dieva, su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžių. Amen. Iš pranašo Malachijo knygos. Viešpats Dievas sako, štai siunčiu savo pasiuntinį ir jis praskins man kelią. Ir greitai ateis į savo šventyklą valdovas, kurio jums reikia, sandoros pasiuntinys, kurio jūs trokštate. Štai jis ateina, sako galybių viešpats, bet kasgi pakels jo ateimo dieną, kasgi ištvers, kai jis pasirodys. Juk jis tarsi lydytojo ugnis, tarsi skalbėjų šarmas. Jis sėsis lydyti ir valyti sidabro. Jisai apvalys Lėvio sūnus, išgrynins juos tartum auksą ir sidabrą. Tuomet jie tinkamai aukos viešpačiui atnašas. Tuomet maloniai bus viešpačių Judo ir Jeruzalės auka, kaip senovės dienomis, kaip seniai praėjusiais metais. Tai Dievo žodis. Visatos galingasis viešpats yra garbingas valdovas, visatos galingasis viešpats yra garbingas valdovas. Atsikelkite vartai platieji, atsidarykit senovinis durys, garbės valdovas tegu čia įžengia. Visatos galingasis viešpats yra garbingas valdovas. Kas tas garbingas valdovas, tai narsusis galingasis Dievas, tai viešpats kautynių galiūnas. Visatos galingasis viešpats yra garbingas valdovas.
kelkite vartai platieji, atsidarykite senovinis durys, garbės valdovas, tegu čia įžengia. Visatos galingasis viešpats yra garbingas valdovas. Kas tas galingas valdovas? Tai visatos galingasis viešpats. Tai jis garbingas valdovas. Visatos galingasis viešpats yra garbingas valdovas. Iš laiško žydams. Kadangi vaikų kraujas ir kūnas bendri, tai ir Jėzus juos prisiėmė, kad mirtimi sunaikintų tą, kuris turėjo mirties valdžią, tai yra velnę, ir išvaduotų tuos, kurie bijodami mirties visam gyvenimui buvo patekę į vergiją. Juk iš tiesų jam rūpėjo ne angelai, bet rūpėjo Abraomo palikonis. Todėl jis turėjo visų kuo tapti panašus į brolius, kad būtų gailestingas ir ištikimas Dievui vyriausiasis kunigas ir galėtų permaldauti už žmonių nuodėmes. Pats iškentęs bandymus, jis gali padėti tiems, kurie yra bandomi. Tai Dievo žodis. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Pasibaigus Mozės įstatymo nustatytoms apsivalymo dienoms, Jėzaus tėvai nunešė jį į Jeruzalę paukoti viešpačiui, kaip parašyta viešpatį įstatymą. Kiekvienas pirmgimis berniukas bus pašvestas viešpačiui ir duoti auką,
kaip pasakyta Viešpaties įstatyme, porą purplelių arba du balandžiukus. Jeruzalėje gyveno žmogus vardu Simeonas. Jis buvo teisus ir dievo baimingas vyras, laukiantis Izraelio paguodos. Ir šventoji dvasia buvo su juo. Jam buvo šventosios dvasios apreikšta, kad jis nemirsęs, kol pamatysęs Viešpaties Mesiją. Šventosios dvasios paragintas jis atėjo dabar į šventyklą, įnešant gimdytojams kūdikį Jėzų, kad pasielgtų, kaip įstatymas reikalauja. Simeonas jį paėmė į rankas ir šlovino Dievą sakydamas: dabar gali valdove, kai buvai žadėjęs, leisti savo tarnui ramiai iškeliauti. Nes mano akis išvydo tavo išgelbėjimą, kurį tu prirengiai visų tautų akivaizdoje. Šviesą pagonėms apšviesti ir tavosios Izraelio tautos garbę. Kūdikio tėvas ir motina stebėjosi tuo, kas buvo apie jį kalbama. O Simeonas palaimino juos ir tarė motinai Marijai: štai šis skirtas daugelio Izraelyje nupolimui ir atsikelimui. Jis bus prieštaravimo ženklas. Ir tavo pačios siela pervers kalavijas, kad būtų atskleistos daugelio širdžių mintys. Ten buvo ir pranašė Ona, Fanuelio duktė iš Asero giminės. Ji buvo visiškai susenusi, po mergystės ji išgyveno 7 metus su vyru, o paskui našlaudama sulaukė 84 metų. Ji nesitraukdavo iš šventyklos, tarnaudama Dievui per dienas ir naktis, pasnikais bei maldomis. Ir ji tuo pat metu priėjusi šlovino Dievą ir kalbėjo apie kūdikį visiems, kurie laukė Jeruzalės išvadavimo. Atlikę visą, ko reikalavo Viešpaties įstatymas, jie sugrįžo į Galilėją, į savo miestą Nazaretą. Vaikelis augo ir stiprėjo, jis darėsi pilnas išminties ir Dievo malonė buvo su juo. Girdėjote Viešpaties žodį. Brangus broliai ir seserys, mėly Kauno arkivyskupijos YouTube ir Facebook transliacijos sekėjai, šiandien ypatinga bažnyčioje diena. Po 40 dienų praėjus nuo Kalėdų, štai minime 3 įvykius. Marijos apsivalymą, pirmgimio kūdikio Jėzaus išpirkimą ir įstatymo numatytos aukos arba Jėzaus paukojimą šventykloje. Tas, kuris pirmasis tapo pašventinimo mums įvaizdžiu, suteikė dovaną ir galimybę sekti jį ypatingu būdu ir pašventinti savo gyvenimą. Simeono giesmėje Jėzus apibūdinamas kaip tas, kuris išgelbė, kuris prirengė tautą, kuris yra Dievo dovana. Mums Jėzus yra dovana, kurią sekdami patys tampame dovana. Atsimenu, kažkada klausiausi pranciškono Sten Fortuna čia atvykusio į Vilnių ir jis tokiais simpatiškais tai žodžiais pamokslavo: Jėzus dovana,
Jeigu nori būti kaip Jėzus, tap dovana. Tai toks apibūdinimas iš tikrųjų būt neįmanomas, jeigu mes nebūtume turėję to pavyzdžio. Ir žmogui galbūt nebūtų įmanoma sekti ar gyventi tokiu būdu šį gyvenimą, jeigu neturėtume jo pirmą mūsų ėjusio. Šviesa pagonims apšviesti ir tavosios Izraelio tautos garbė. Štai dar vienas apibūdinimas, kurį kalbam kaip Dievo gailestingumą apibūdindami. Ir štai trečias, šis skirtas daugelio Izraelyje nupuolimų ir atsikėlimui, jis bus prieštaravimo ženklas. Dievas yra meilė, tačiau mylėti reiškia save dovanoti, o tai reiškia galbūt save net apiplėšti, galbūt tai kančia. Meilė nėra tik romantiškas malonumus jausmas. Jeigu noriu įsilaisvinti iš savo įspraustumo, į savojo aš, man reikalinga kryžiaus kelionė. Štai slėpinys, kurį atveria Jėzus savo gyvenimu ir kuris žmonėms yra prieštaravimo ženklas. Tiems, kurie sako, tai didžiausia, ką žmogaus vaizduoti gali suvokti ir kaip gali Dievas savo žmonėms apsireikšti parodydamas meilę. Ir kita grupė žmonių sako, kad tai yra nesąmonė. Šitoksai Dievo elgesys yra skandalas, o jo sekimas tokiu būdu yra nesąmonė. Taigi prieštaravimo ženklas, kuris atsikartoja ir pasaulio istorijoje, matant susipriešinimus ir pačio žmogaus gyvenime, nes atsiduoti, sekti Jėzų, iš tikrųjų yra kaina. Ir jeigu tai pasiseka, tampa žmogus ypatingų ženklų, transcendentinių ženklų, galėtume sakyti. Kartą viena vienuolė manęs paklausė, kuo jūs, kunigai, mus laikote? Ir aš jai atsakiau, jūs esat transcendentinis ženklas. Tai jinai net sudėjavo, ojojojoj. Dieve mano, koks čia ženklas. Jautėsi neverta tokio apibūdinimo, žinodama, kaip nelengva to ženklo būti ir atspindėti. Iš tikrųjų, gyvenimo būdas yra neįprastas, bet jis yra ne iš šio pasaulio, galėtume sakyti. Jėzus taip komentavo tokį gyvenimo būdą, kad bus žmonių, kurie patys save tokiais padarys dėl dangaus karalystės. Reiškia, motyvas yra dangus ir pats žmogus savimi, kaip koks nuncijus, ne, ambasadorius, jau liūdija anos tikrovės realumą. Jau jisai čia pasiuntinys skaitosi. Aišku, kad labai rimtas apibūdinimas, ne, ir mums ne juokas priimti tokį pašaukimą. Ir vis dėlto Viešpats šaukia žmonės tokiam gyvenimo keliui. Būtent tapti dovana Dievui ir žmonėms. Ir tai yra didžiulis įsirinkimo, palankumo ženklas. Aišku, pačiam žmogui tai kaina, nes o ar tikrai, ar čia su manim tas vyksta, ar tu Viešpatie nejuokauji, gal čia įsikalbu, bet kai pradedi tuo keliu eiti, pradedi matyti Dievo braižą, ta ramybė ateinanti širdį, tarsi patikinimas, kad viskas bus gerai, drąsos. Ką mums šiandienos Evangelija primena, tai žmonės, kurie buvo pašvestieji, tai senelis Simeonas, pranašė Ona, jie buvo šventyklo žmonės, joje meldėsi, joje tiesiog ko negyveno. Tai nenuostabu, kad ir tą
valandą, momentą, kai kūdikis buvo įneštas į šventyklą, jie ten buvo. Ir ten nuskamba šie paslaptingi žodžiai išaukštinimo, bet taip pat ir tos kančios pranašystės. Mes, brangieji, galim pasimokyti iš jų, apibūdinti kaip teisūs ir Dievo baimingi, kaip tie, kurie praleido šventykloje ilgas valandas maldoje, kaip tie, kurie padovanojo savo brangiausią išteklių gyvenimo laiką Dievui. Štai pašvesto gyvenimo slėpinys – tapti dovana, nuolankiai priimti Dievo kvietimą, taigi įsileisti savo gyvenimą tą Dievo paslaptį ir tapti ženklu šiai kartai, tapti dangaus karalystės kryptimi nuoroda ir priminimu, kad yra gyvenimas po šio gyvenimo ir kad ten yra tai, ką šiam gyvenime jau galima atkartoti tarsi savo gyvenimo būdu. Pašvesto gyvenimo tikslas – tapti panašiu Jėzų gyvenimo būdu, savo gyvenimo stiliumi ir pagaliau atkartoti jo gyvenimo programą, sekant jį ir skelbiant Dievo karalystę. Tarsi tą viešpaties malonės įsikūnymą tęsime toliau per tų žmonių gyvenimus, kurie ištarė taip: aš noriu, aš priemu, tebūnie tavo valia. Taigi sveikinam visus šiandien pašvestuosius vienuolius ir vienuolės, taip pat brolius kunigus, visus, kurie savo gyvenimą pašventė gyvendami pasaulyje, bet galbūt pasirinkę gyvenimą, kuris yra tik Dievui skirtas, įvairiais būdais padarę savo gyvenimą dovaną, jie tampa panašūs į Kristų, jie tampa tie, kurie gyvenimą švenčia, daro šventu savo laiką ir taip pat rodo savimi į dangų. Viešpatie, palaimink mūsų brolius ir seseris, kurie seka tavimi, kurie nori atkartoti tavo gyvenimo stilių ir tapti dovana Dievui ir žmonėm. Sustiprink jų širdis, duok drąsos ir įkvėpimo ir paskviesk į savo pašvestų šeimą naujas, jaunas karštas širdis prisijungti prie to būro, kad tavo karalystės garbė čia sklistų ir danguje susilauktų amžinojo tavo gyvenimo. Amen. Tikiu į vieną Dievą visagalį, Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta, jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu šventąją dvasią, viešpatį gaivintoje,
kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvu ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusių prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Brangieji, džiūgaudami Simeono ir Onos džiaugsmu, malda vienikime su Marija ir Juozapu už bažnyčią ir pasaulį. Į maldos kreipinius atsiliepkim, Kyrie eleison. Bažnyčia te spindi viešpatie šviesa, Kyrie eleison. Išventintieji tarnautojai te atiduoda savo gyvenimą Dievo tautos geroviai, Kyrie eleison. Pašvestieji broliai ir seserys te rodo nesuskaičiuojamus šventumo kelius, Kyrie eleison. Persekiojami krikščionis te būna palaimintosios vilties liudytojai, Kyrie eleison. Pandemija te skatina brolybę ir solidarumą pasaulyje, Kyrie eleison. Krikščionių šeimos te ugdo vienybės dvasę, Kyrie eleison. Seneliai te siguodžia viešpaties ištikimybę, Kyrie eleison. Mirusieji tikintieji te regi Dievo veidą, Kyrie eleison. Tėve, išklausyk savo bažnyčios maldas ir kiekvienam žmogui leis surasti tavo šviesos spindesį per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Šlovėje ateini,
apsisiauti šviesa mūsų viešpatie, nusilenkia visi žemė ir dangus prieš tave viešpatie. Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Te būna tau viešpatie, maloni džiugaujančios bažnyčios atnaša, nes tu norėjai, kad vienatinis tavo sūnus, nekalčiausias įsavinėlis, būtų paukotas už pasaulio gyvybę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Visur ir visada tau dėkoti. Šventasis viešpatie, visa gali tėvėm žinasis Dieve. Šventoji dvasia, Simeono lūpomis paskelbė, jog tavo amžinasis sūnus šiandien šventykloje paaukotas, bus garbė išrinktajai tautai ir šviesa visai žmonijai. Todėl ir mes, džiaugsmingai pasitikdami išganytoje, drauge su angelais ir šventaisiais, šlohoviname tave, nepaliaujama giesme. Šventas, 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 Viešpats, galybių Dievas, pilnas yra dangus ir žemė jo garbės. Osana aukštybėse, aukštybėse, Osana, Osana, aukštybėse, aukštybėse, Osana. Garbė tam, kur ateina Viešpaties vardu. Garbė tam, kur ateina Viešpaties vardu. Osana aukštybėse, aukštybėse, Osana, Osana aukštybėse, aukštybėse, Osana. Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų, šventosios dvasios gale,
Tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptis švenčiame. Tą naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkingą širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai savo bažnyčios atnašą, į tą vinėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir vienas siela. Tei teikia jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais. Su mergele Marija, šventaja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu, jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, su šventuoju Tomu, mūsų seminarijos globėju, ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mus laikina su tavimi, gailestingasis Dieve, visam pasauliui duoki gerovę ir taiką. Keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną, mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Kęstutį, visus vyskupus, kunigus, seminaristus, diakonus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis tėve, tu norėjai, kad ši bendrija čionai susirinktų, todėl išklausyk jos maldas. Visur įsisklaidžiusius savo vaikus, apie save gailestingai suvienyk. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, ir visus, kurie tau mieli iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės drauge su jais tavo garbėm žinai gerėtis. Per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliu teiki visokias gyvybės. Per jį su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Išganytojo pamokyti ir jo liepiami drįstame tarti.
Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesi šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų. Bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo paštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmios savosios bažnyčios tikėjimu ir suteikiai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Telydi ir tave. Kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie esate pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitų į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks.
jei sau tik tu. Melskimės. Viešpatie, tu išpildėjai Simeono troškimą, nemirti pirmiau nepaėmus ant rankų Mesijo. Šventąją komuniją pagausink mumyse savo malonę ir mus trokštančių susitikti su Kristumi. Nuvesk į dangaus tėvynę, kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Kreipkimės, brangus broliai ir seserys, į mūsų dangiškąjį užtarėją šventąjį Juozapą, drauge melsdamiesi. Į tave, palaimintasis Juozapai, kreipėmės vargų spaudžiami, melsdami tavo švenčiausią sužadėtinę pagalbos, su pasitikėjimu prašome, kad ir tu mus globotum, dėl tos skaičios meilės, kuri tave jungė su nekaltaja mergele, Dievo gimdytoje, ir dėl to tėviško džiaugsmo, su kuriuo glaudėjai prie savęs kūdikėlį Jėzų, maloningai pažvelk į visus, kuriuos Jėzus Kristus yra atpirkęs savo krauju ir mūsų reikaluose padėk mums savo gale ir užtarimu. Rūpestingas šventosios šeimos sargė, saugok Jėzaus Kristaus žmonės, mylimasis tėve, padėk mums išvengti visokių klaidų ir nupuolimų. Galingasis gelbėtojau, stiprink mus kovoje su tamsos galybėmis ir kaip anuomet išgelbėjai kūdikėlį Jėzų iš gresinčio jo gyvybei pavojaus, taip dabar gink šventąją Dievo bažnyčią nuo priešo žabangų ir nuo visokių nelaimių,
o kiekvieną mūsų nuolat globok, kad stiprinami tavo pavyzdžio ir pagalbos, galėtume šventai gyventi, Dievo malonėje numirti ir pasiekti amžinąją dangaus laimę. Amen. Dėkojame brangiai už šią draugę valandėlę maldos šventąją Eucharistiją švęstą. Melskime, kad mūsų tėvynė susilauktų vis labiau atsiliepiančių širdžių į jo kvietimą tapti pašvestuoju pašvestąją, į kunigiškąją ir taip pat vienuoliškąją tarnystę, kad vis labiau galėtų Viešpats veikti savo malonę, stiprinti brolius ir seseris pasaulį, tokiu būdu plėsti dangaus karalystę ir mūsų širdyse, ir į tą, kurią džiaugsmingai žingsniuojame. Viešpats su jumis ir su tavimi, garbė Viešpaties vardui, dabar ir per amžius. Te padeda mums Viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Viešpats mano šviesa, Viešpats mano gyvenimas.